Labą dieną, 1, 2, 3, 15. Kokia jauka čia naudoju dabar? Turiu ten kažkur mačiau dėti. Aš naudoju dabar. Vos boto nesulaužiau. Tu mėtai, kaip čia tą vietą renkiesi? Labą dieną. Na ką, vėl mes prie vandens. Ir šį kartą mūsų tema botas. Daug kas gal nežinot, kas yra botas, tai trumpai, kaip papasakot būtų galima, kad tai yra, vienu žodžiu, plūdinė meškerė be ryties. Tai yra pats paprasčiausias apibūdinimas. Ir čia laikiniai botai, aišku, yra labai ištobulėję ir labai jie yra faini, bet gal grįžkim į priešistorę, į 20 amžių, kurim, kai mes buvom dar vaikai. Ir papasakosim, iš kur apskritai atsirado botas ir kaip jis tai buvo pas mus Lietuvoj daromas. Tai va, žiūrėkit, va. O, va čia yra pats seniausias, kaip sako, mano laikų, kaip dar vaikas buvau botas. Tai yra vieno žodžio pagalys, kur senelis išpjaudavo. Žiūrėkit, kamštis vyno, įdėtas pagaliukas, na ir toliau jau viskas aišku, kabliukas, švinelį ir taip toliau. Tai vienu žodžiu, tokios meškerės kaina, nu, aš įsivaizduoju, kokių 20 centų gal gaunas, nes moki tik už valą ar kabliuką. Bet iš tikrųjų vaikas būdamas, kai senelis tokį man buvo padaręs, aš labai gerai gaudau karosas balų ir... Ir man tai labai patikdo. Aišku, šitas botas sveria kokius 300 gramų, gal ir pusę kilogramo. Čia nesulyginsi su šio laikiniais botais. Nu, bet principas yra toks. Galys, valas pririštas, kaip matom, prie galūnės. Lūdė, švinelį, kabliukai. Va, parodysim, kaip metimai daromi botų. Vienu žodžiu, su botu užmetama yra tiek, kiek yra valo. Šitas mano botas yra 3,5 metro ilgio. Ir reiškia valo, mes turim 3,5 metro. Aš išsivaizduoju, galiu užmest 7 metrus kažko. Va. Matot? Oi, geri metimai vyksta. Na ką, priejam prie Giedriaus. Sakama, prie mūsų pažengusio botininko. Sveiki visi. Tai ką čia dabar Giedriau darai, gal papasakot visiems? Būriu. Būriu jauką kuoja. Iš ko susideda jaukas kuojam, ta prasme, kam tu čia trini viską, tai va. Jauką, kaip reikia daryti 3-4 drėkinimus. 3-4 drėkinimus reikia daryti. Po tas, kaip padarai pirmą drėkinimą, jis turi toks pusiau sausas, palaukia 15 minučių. Mm. Ir paskui antrą, trečią ir išreguliuoti pagal vandenį, jis neturi būti kaip plastelinas. O per sietą yra trinama dėl to, kad jaukas gautų oro ir būtų jis va toks, va. Orinis, va, birusis. Jis tada dirba gerai. Nes jeigu jauką paprastai sumaišyti, va tokiais kaip čia dabar, kur trinu gabalais, mes jis nedirbs, roveinį neš ir viskas. Vienu žodžiu, neveiks. O kai gauna oro, jis tada skęsta, atiduoda savo. Jis čia yra įdėta molio, molis sunkus, jis grius į vandenį ir po biškį tą šleifą darys. Ir žuvį vilios. Vienu žodžiu, aš reiškiasi dariau blogai. Nes aš tiesiog su ranka pramaišau, pasišėriu. Čia, kaip sakyt, ranka yra kaip rankis. Kaip aš tas spiningistas iki gyvo kaulo smegenų sugalvojau gaudyti su botu. Va, šalia manęs, matot, fone yra kolega ir įsivaizduokit, jisai man paskambina vieną dieną, jisai buvo fideristas. Ir yra fideristas, bet dabar turbūt jau fideristas nebebus. Pasidarė botininkas. Jis man paskambino vieną dieną, sako, Mariau, tu neįsivaizduoji. Sako, nuėjau su botu, prigaudžiau kuojų, sako, po 100, po 200 gramų. Ir toks laimingas jisai, supranti, tiek patenkinti. Sako, kaip traukia jos, kaip neša. Galvoju, nu ką aš išneka, kuoja 100 gramų, traukia, neša. Nu ką aš dabar, supranti, tokią žuvytę jau tiek malonumą suteikia.
Nors įsivaizduokit, jisai mane užkrėtė savo tuo visu entuziazmu ir aš nusipirkau botą. Ir esmė, aš nuvažiuoju, įsivaizduokit, prie vandens telkinio, pasišeriu. Ten nusipirkau pašariuko biškį kilogramą. Pasišeriu ir gaunasi, man užkybo gal aukšlytę kokių 50 gramų. Ir jinai, įsivaizduokit, jinai tempia ir aš jaučiu kiekvieną jos judesį. Tai ką reiškia šiuo laikinis botas, jis ant tiek yra išlengvintas, ant tiek išjautrintas ir kaip su juos smagu gaudyt, jūs neįsivaizduojate. Aišku, jūs to nepatirsit su botu nusipirkę, kuris kainuoja ten 10 eurų. Taip, tenais jisai bus ir sunkus, ir nebus jautrus, ir taip toliau ir panašiai, bet šitie dalykai, kas jau virš 50, man atrodo, pinigų ir viršų, tikrai yra labai, labai jautrus įrankiai. Vienu žodžiu, susipažinimui su botu, aišku, galima nusipirkti už 10 eurų, pabandyti, ar jums patiks. Jeigu nepatiks, tai nebus taip skaudu. Bet jeigu šiek tiek esat pagaudę ir žinot, kas yra plūdė, būtinai aš jums siūlau nusipirkti ir netaupyti iš karto, nes malonumo yra nerealiai daug. Tai dabar matau pas tave, Giedriau, botų daug visokių. Kam tau jų tiek reikia čia? Čia dar nedaug, čia tik tai kaip sakė. Nedaug dar čia? Čia yra biški tik tai. Nes man vieno užtenka, tau kam 5? Yra botai, pavyzdžiui, nu kokių jie populiariausi, nuo 3,5 metro iki 7 metrų. Nes botą kaip ir išvalą prie galos, prie konektoriaus tvirtinai turi ribotą metimą. Aha. Ne visą laiką žuvį pasieksi, pasieksi žuvį. Jeigu žuvis, pavyzdžiui, gilis yra, ta vadinama lietuviškai parandė, liaudiškai brofkė, ne visą laiką pasieksti su botu. Dėl to ir yra, jeigu... Ai, vienu žodžiu, kai renkiesi gaudimą, reikia ieškoti tokių gilesnių vietų vis tiek, ne? Jo, pavyzdžiui, yra Akmenos ežeras Trakuose, kur ten yra, žinau, viena vieta labai gerai užtenka 5 metrų boto ilgio. Labai galim smagiai su lengvu botu prigaudyti pakankamai normalios žuvies, kaip sakyt, delno dydžio. Jeigu netoli tas gaunasi gylis, pagilėjimas, tai tada užtenka ir trumpesnė, bet tokių labai mažai vietų. Jo, yra, reikia čia tas vietas, žino, čia gali būti ir kad 3 metrų boto užtenka. Yra daug, jeigu, pavyzdžiui, kam patinka aukštas gaudyti, labai iš tikrųjų smagi žuklė, tik Lietuvoje. Bet tikrai nėra populiari ir be reikalo žmonės jau nežvejoja. Nes kai tu prigaudai per 2 valandas 150 aukštį ar 100, tai tikrai daug maloniau, nei tu sėdi visą dieną ir lauki tą savo svajonių žuvies. O ta svajonių žuvies iš tikrųjų su patirtim, su viskuo į savaime ateina. Šiaip aš sakau, jeigu taip rimtai žvejojant, tai čia jau tikrai ne 2 valandų žvybą, kaip aš pribėgu. Aš pribėgu ras, pagaudu. Kiek taip daugmaž reikia pasiruošti normaliai su botu žvejojant? Pašaro, nuo pašaro susimaišymo iki užmetimo. 2 kilogramai pašaro, galim žemį pasikasti prie kranto arba kažkur. Svarbu, kad nepirkt šitų juodžemių, jiems krūkštinti yra, netinka tų gėlėm. Reikia kasti prie kranto. Būtinai sietą reikia turėti prasisijot. Vos botą nesulaužiau. Bet geras, laikas, žiūrėk. Šiandien norėdamas nesilaužyti, valą nutraukiu, nieką pririšiu. Tu mėtai, kaip čia tą vietą renkiesi? Aš kaip vietą. Pasižiūrėjau, koks gylis. Aha. Panašiai nusistačiau, kad kabliukas beveik pagal dugną eitų. Nes kojom tai patinka. Ir bandysim. Dabar kiek bandžiau, žuvies be jauko jokio nėra. Jokios. Ai, bandėjai be jauko pažiūrėti. Jo, dabar irgi be jauko. Tiesiog pravedimą darai, žiūri, kips, ne kips, ne? Jo, ne, dabar nėra jokios. Bet srovė čia tokia gan didelė. Jo, labai didelė srovė. Labai didelė. Tai vienu žodžiu, principas vargaun. Užmetėjai, praleidai, ištraukė, vėl užmetėjai, praleidai, tokia... Čia nerami vandenį, kad sėdi, lauki. Čia tokia aktyvi žvejyba gaunas. Jo, čia labai aktyvi žvejyba. Aš upėj, tai negaudė su botu, tai vat. O dabar, va, pas mane yra švinėliai dabar, kaip sakyti. Yra švinėliai, matot visi, va, švinėliai.
pagrindinis. Pagrindinis. Dabar juos va, susireguliavom gylį šitą. Čia yra šitie mažiukai, šiunukai, taip kad laikytus šitą slivutę. Slivutė. Kaip čia... stapariukai vienas. Jo, šiaip stapariukai yra. Laiko slivutė. Paskui. O, stapariukai. Paskui išdėstymas, o čia dedam vieną švyną. Ir čia dedam. O čia sureguliuota plūtė. O čia lieka prie pat, matot, pavadėlis, kur išasi. Yra trys švynukai. Jeigu, jeigu viskas va, gali tekti, va tada dar tą mažiuką reikės stumti čia. Jo, gali tekti, kad reikės šituos kelti aukštyn. Nes jeigu, pavyzdžiui, pavadėlis 30 cm yra dabar, nu, jeigu jums reikia, matot, kad kabinėjasi ir neužkimba, reikia ilginti pavadėlį. Jūs galite jo neskubėti keisti. Jūs paimat švinukus, pastumėt čia ir automatiškai pavadėlis jau prailgėjęs. Jeigu pamatot, kad reikia ilgesnio, ar ten per daug, jeigu per daug jau žuvis įryja, tai trumpinat jį. Bet šiaip geriausiai nuo 30 pradėti ir nu ilgiausia čia, kaip sakyti, rekomenduoja. Kiti deda 60 cm. Čia... Va, draugių turim ančių. Marytė, Onutė ir Zita. Trys draugės. Dabar iš ko susideda botas, žiūrėkit. Šiuolaikiniai visi reikalai. Yra toks plastmasinis, kaip sakoma, dalykėlis. Čia yra sistemai susivinioti plastmasiukas. Ant jo namuose mes susivyniojom visą sistemą, kad atėjo jau prie vandens į žvejybos vietą. Negaištumėm laiko rišti sistemas ir taip toliau ir panašiai. Va, pasiimam galą, pažiūrėkit. Čia prisirišam valą. Va, matot, vadinama konektorių. Paskui aš jums parodysiu, taip trumpai apžvalgą prasibėgsim, kur yra pirkti. Nes botą nusipirkus, jisai būna be jokių galiukų, be nieko. Reikia nusipirkti šitą konektorių papildomai. Va štai. To jau dabar susidėsim visą meškerę. Va, išsiviniojam. Kai visą laiką, aišku, turi susipainėt kažkas. Vieną žodžią. Nu. Ir galima sakyti, aš jau esu pasiruošęs žvejybai. Pasakysiu taip, aš esu botininkas, tapau botininku, bet aš esu tas, kur biudžetinis botininkas, kuris turėdamas 2 valandas laik, tiesiog važiuoju prie vandens, greitai pasišeriu, pagaunu ten 10-20 kojyčių ar aukšlyčių, aš esu patenkintas ir važiuoju namo. A kokią jauką čia naudoju dabar? Turi ten kažką mačiau sudėti? Aš naudoju dabar, nebrangu. Match Pro jauka, kurio dar nekada, nu, brangesnės serijos Match Pro, kurio niekada nebandžiau, įdomu pabandyti. Kvapas geras, daug prieskonių ir saldumą, kuris tikrai veikia saldumą su prieskoniais. O dabar kabliukas kokius naudoji, kad koks dydis geriausias, kokia gal... 14-16 numerio. 14-16. Šio momentu. Pats pagrindinis valas koks tada būtų rekomenduojamas, kad vat, žiūrovas žinotų... Storiausias 15. 15, ne? Aš naudoju, prispažinti, 16. Aš biškį didesnį, nes aš galvoju, kad man užkirps didelės žuvis labai. Tai o pavadėlis, į pavadėlį šiaip gerai būtų naudojat, nes jeigu pavadėlio nenaudojat, pavyzdžiui, užkimba didelės žuvis ir nutraukia visą sistemą, o jūs tik vieną turit. Ir pasibaigia jūsų žvejybą, jeigu pavadėlis plonas, nutraukia tik pavadėlį ir turit kitą, arba jeigu neturit, jūs įrišat vietą ir toliau pradedat žvejot. Kas pradeda, jeigu nori pradėti žmogų žvejoti su botu, nu, kad patiks, tai čia 110%, nes čia tikrai yra įdomi žvejyba, čia ne trofėjų, čia yra botai ir karpinose komercinėse galim gaudyti, yra specialūs botai, bet jie sunkus, jie tokios kaip tvirti. Botos, kaip sakyti, yra, aš po fiderio, aš su fiderio nuo birželio mėnesį nebežvejoju su fiderio, tik ant botų. Tai va, aš visą gyvenimą su fiteriu žvejoju, aš nežinau, aš jų vieną turiu, bet aš nebežvejoju su botu.
yra šiaip Europoje, tai viso Italijoje, tai vieni populiariausi žvejybai yra. Čia tik Lietuvoje yra, jo, Lietuvoje, kaip žinau, Rusijoje irgi nėra populiarus jis ta. Šiaip jį labai pigi žvejybą, tik reikia įrankį gerą nusipirkti, kad pajaus malonumą. Nes jų botų geriau nepirkti po 20, ten po 10 eurų. Jau botą pirkti nuo 50, 70 eurų. Taip, iki 5 metrų botą galima atrasti tikrai gerą. Jo, į 150 eurų, tai čia yra nerealus botas, kur kiekvieną aukšlį skibimą pajausit ir smūgiai bus į patį botą, kaip su fideriu, nu, karšį didžiulį traukiant. Ne, tai aš ką noriu pasakyti, gerai, supranti, aš esu spiningistas į gyvo kaulą, bet, pavyzdžiui, prie mano namų, čia baltupiuose, nu, yra bala. Viena ten, tu keletą balų, ten su spiningu nelabai kas ir kimba. O su botu nuėjęs, aš visada ten pagaunu 10-20 žuvyčių. Ir man kaip yra faina, va tą valandą laiko, va grinai, kurią turiu laisvą praleisti, tai valdėt, grinai su botu, tai neįsivaizduoji. Man dabar, aišku, Gedris kalbinėja ten pirktos ilgus, bet aš dar nepasiduodu šitam spaudimui. Bet kas čia žino, gali būti, kad ir nusipirkti. Su botais labai smagu, pavyzdžiui, šapalų žvėjot, neįsivaizduoji, koks jausmas, kai šapalas užkimba 300 gramų. Su botu jį perlenkia visą, ir botas tai rytės neturi, atidirba smūgus, tai galūnė ta tokia labai lankstė. Tai aš buvau užkabinęs tam tvenkinį, kažką tokį, įsivaizduokit, neatkėliau nuo dugno, neatkėliau, žinai, aina, tai veda, žiauriai smagu. Labai vienintelė investicija į gerą botą, o visa kita kainuoja iš tikrųjų kapeikos. Tai taip, kaip pažiūrėk, va, kaip mano, va, tu tai aišku, suprantu, tu pažengi, tai tau reikia visko, pas mane, va, ką, kibiriukas, kitas pašariukas, ir aš labai savo smagiai pasižvėjoju. Pasidaro tris sistemėlės, turit botą, kabliukų, jauko ir viskas, ir žvejojot, ir kibiriuką, ir daugiau nieko. Ir malonumo. Malonumą, žinokit, per akis labai tikrai. Daug. Dar greitai apie botininko kibirą. Dabar esmė, kodėl aš nesipirkau tokį kibiriuką, pažiūrėkit, va, dėl Slavo arčiau, pafilmuok tu jo vidų. Va, tai gali būti, kaip aš jau sakiau, kėdė, ant kurios galima sėdėti. Bet atsidarius, žiūrėkit, čia yra daiktadėzė, kur aš susidėjęs visus daiktus. Ir toliau dar aš jame paskui dedu žuvis, arba laikiau gyvus masalus. Vyra, pirk, žiūrėkit, irgi labai faini dalykai. Nebūtinai čia galbūt tobertiniai ir kitų firmų, įsirinksit jau ką norėsit, bet aš įsirinkau viską tobertinį, kur galima laikyti gyvus. Žiūrėkit, gyvus laikyti labai smagu, užpylus pašarą. Grinai pašaro, kuriuos žvėjosi, tada į dzikeliai prisivalgo šito pašaro, a ne? Va, žiūrėkite, susipilam į tokį sietelį ir mes įsijaujam. Pažiūrėkit, kas gauna. Opa, ir visi jūsų pintiukai ar dzikiukai yra viršui ir paruošti žvejybai. Nereikia putinėti ant kaip pjuvenas į nosį prilenda, visur prilenda. Labai patogi dėžutė, tikrai rekomenduojam įsigyti. Slaptis yra kokia? Kada sudedi pinkus ir dzikus į pašarą, ilgiau paskui išgyvena. Po žvejybos dėkite šaldytuvais, neįsivaizduoti. Šitie vat pinkai pas mane šaldytuvė yra, žinot kiek laiko? Mėnesis į dvi savaitės jau. Ir pažiūrėkite. Jie keli komponuojasi, bet kiek jų gyvų? Kiek jų gyvų? Ir va žiūrėkite dėžutę. Prasisijojom, įsidedam, jinai specialiai įsideda sitelis. Viskas. Užsidarom, niekur nieks nepabėgs. Čia atsidarom dangtelį ir mes žvejybai pasiruošim, įmam, uždengiam. A, va dėžutė, labai liuksiška dėžutė. Tai va, toks mano rinkinukas, minimalus. Susidedam. Į mano, kaip sakama, žvejybos vieta paruošta. Pasižiūrėkit, kokie kukuliai turi gautis. Oi, bet tai va, tai kaip tu moki. Va, kokie kukuliai gaunas. Aš žinau, ar žinot, ką darysiu? Aš Giedriu kviesiu namo cepelinus, kad jis man darytų. Labai gražiai lygius padaro. Pažiūrėkit, kokius gražus. Čia kaip spurgos, jau įdė. Ach, liuks. Pasižiūrėsim, ar šiandien suveiks, ar nesuveiks. Labai keitė soras, labai lyjo naktį. Ir dabar nori pradėti linot. Ką toks purškimas jo, yra? Jo, pasižiūrėsim. Gal neištirpsim. Bet žvejyba, kaip visą laiką, kaip sakoma, niekada neprognozuojama. Čia važiuojam ne dėl žuvies, o praleist gerai laiką gamtoj. Vienu žodžiu, jeigu pradės lyt, tai būsim žuvį pamaitinę ir namo nuvažiavę, net neužimėti. Būna ir taipki. Tu ką darysi?
Čia va pradžiai pasidarom su Marim kukuliukų. Aš žvejosiu kažkur 7 metrų atstumę, nes čia srovė yra. 6, 7, 8 metrų atstumę. Marius 4. Ir pasižiūrėsim, kur žuvis. Nes dar vanduo pakankamai šiltas, jį turėtų būti, nu pagal viską turi trauktis į duobės. Bet jau kiek aš pastebėjau, čia kažkai gal anomalija, žuvis stovi prie krantų. Kiek su botu žvejojau. Šiaip vadviesi labai ir smagu taip eksperimentuoti. Tuo pačiu metu vienas mėsim toliau, kitas arčiau. Mano plūdė 0,75 gramą mažytė tokia. Pas Giedrių jinai rimtesnė. Pas Mariu tai yra, tai jeigu pali plūdės formą, čia yra aukšlinė plūdė. Aukšlinė, taip. Čia iš tikrųjų jį ramiam vandenį, jį labai gerai ir kuojam, jį labai jautri. Kiekvienas žuvies prisilietimas matosi. Jinai tai fainai, tokia jautrumai iš tikrųjų. Ir žuvis aš tikrųjų įsivaizduoju jos visiškai. Žiūrėk, radau vietelę, vieną po kito. Žiūrėk, mama. 30 pagauti ir per akis. Kas pravedimą? Va, kas pravedimą? Žiūrėkit, kokia aukšta. Nemaža ir tai yra gražiau klėkimą. Bet galima ir Vilniuje, kaip sakoma, prisigaudyti žuvielių. Ar valandėlę, o kitą. Na va, baigiam žvejybą. Su botais pabuvom porą valandėlių. Kuo jų nepagavom, turbūt gal ne tą vietą. Dar pabandėm pasivaikščioti. Vienu žodžiu, kiek pakalbėjom su vietiniais. Jis sako, reikia eit va ten. O, va, ten, man mato toli du. Du vietiniai yra. Tai va ten, sako, kuo jas skimba. O aš ką, norėjau pasigauti 20 aukšlių. Pagavau jų 37. Esu labai patenkintas. Taip sako, mane daugiau negu norėjau. Ir va, judam namo. Gaudžiau su dzikeliu. Tikrai smagu. Kimba, šitą aukšlę tik kimba labai gerai. Vienu žodžiu, kur be nueisi, bet kur sustoji, visur naikimba. Rezumė, jeigu nori tą aukšlį, tai botukas, lengva plūdytė. Tai tikrai ne vieną pagausit. Į ne vieną, į ne dvi, kaip sakoma. Iš tikrųjų, važiūrėkit, kokia graži ta mūsų neris, ką? Oi, pasak. Ką, mėly draugai, iki susitikimų, kai gaudysim, gal dabar jau plėšrią žuvį, gal bandysim dar šamą kokį pagauti, tokių minčių turiu, šiaip jau reikėtų išplaukti ir ešerio, gal lydekos, gal ešerys, gal lydeka, tai va matysim. Dabar iki susitikimų sekančiose laidelėse, prenumeruokite mūsų kanalą, kas neaišku, klauskit. Šiandien naudotus visokius įrankius. Įdėsime po video nuorodas. Tai jeigu kam įdomu, galės įsigyti. Tai va. Tai tiek ir iki.
Yeah.